Menos dos zombies obtiene, pero cónica. Va tokį, va nachui. Dabar ką man jums reikės, gal jau dabar galim pradėti iš dalies. Tai yra, reikia sugalvoti, va čia buvo praeitas, reikia 4 challenge sugalvoti. Aš tai siūlau daugiausiai apakintų oponentų šitą dalyką, arba EF trumpinasi angliškai. Šitą dalyką pridedam, nes galima statistikoje matyti. Reikia kažkokį blogą dalyką pridėti, kažkokią nesąmonę. Daugiausiai MVP jau buvo šiaip su MVP, bet galim dar kartą įdėti, kad paskatinti. Daugiausiai MVP tarkim. Dabar reikia kažkokių blogų sugalvoti, kažkokių nesąmonių. Kaip ir buvo paskutinis komandoje, bet kažką iš tokios serijos. Mažiausias HS reitas, tarkim. Va, nes man buvo vakar. Ką aš čia rašau? Mažiausias. Va, mažiausias HS procentas. Tai buvo didžiausias, dabar mažiausias. Ai, ir dar sako Renaldas, gi žadėjai vidurinis komandoje. Nu, davai, Kevar, davai, sakau, šaunios idėjos, nesudeginkit jų. Kitą sekmanį primesim, pridėsim, bet tiesiog vidurinis lentelė. Kas bus vidurinis, man patinka šitą idėją, čia žmogus pasiūlė. Tai va, daugiausiai apakintų, daugiausiai MVP. Ir šitie du yra tokie kaip blogi kabutėse. Šitie va du geri bus, daugiausiai, geriausia, kas gerai žais, o čia tokie vidutiniai, taip, žvaigždžių. Sveiki. O, sveiki. Kaip garsiai. Biškį pastilysiu, bičiukas, mikrofą. Prestirs. Trip. Jo, reiktų susikaupti, kad mes žaidžiam nebe žemesniam lygį. Čia su lemais bus tikrai ką dirbti. Dar gavo miražą, ten jie bus atlošę. Saitė va viens. Vėl čia. Oh my god, kaip gerai žino. Kur kilas buvo? Short. Ble, bai blokuot mane. Yra, kažkai vien. Tie pušina bais. Short'e. Du short'e net? Du short'e, jie dabar ateina į short'ą dviesią. Nes mid'e buvo vienas. Short'e. O jis vis dar nori ateiti? Vienas site'e, 27. Dar vienas site'e. Sakau, ko čia pizė. Man jau bičiui. 27 lastas. Žiūrėkit, molotų nepataiko. Yra du A tikrai. Edvardai vien. Pasisekė. Man atrodo, o jezau, hebra, jisai pelasą prapušino ir rampą apibėgo man iš nugaros. Aš nesuprantu, kiek jie pušino, čia pizda yra. Aš neatsimenu, kad paskutinį kartą mane taip apėjo. Iš į rampos nugaros per pelasą. Prieš dar minutę praeinant, tiesiog prapušint peleką. Puh, tu juokauji. Kokį one tapą sulėsi su dyglu. Eik tu, na. Prisersu vien. Palasa, palasa viduj. Kur gali būt? Neatsitai kartais. Kur jisai čia mėti? Nice. Oh my god. Ištaškiau jos nafik, pagaliau. Irgi bairis. Labai dažnas mepas ir kokiai smagus mepas. Sersi. Stiersi va. Under palace. Oh, one tapas, jebra. Sandwich. Oh my god. Čia tikrai one tapas nebisit man proto. Vieną kartą paspaudžiau. Šuktuos klip, jeigu dar pamina tą funkciją. Nice. Oh, gerą flešą pataikiau. Pražuo. Kas čia buvo? Wow. Už saito lapas. Ai, jau nužudėm. Va tokį va. Viso gero, na. Yra. Šortas, šortas turėtų arba apsai. Šortai arba apsai. Apsai, apsai. Apsai turi būti las. Nice. Ramp. Abus. Yra daug ramp. Palasas. Lendo, išlendo. Ant palaso. Sandidžiai vienas. Saidė vienas. Du top midą. Čia jau lauks čia. Eisit kas šortą paflešinčiau. Aš spawną yra pušinu. Yra čere. Midė čia kažkas vyksta, kebra. Under window ir dar top midą viršai. Midas B. Žalės gali palikti tą saitą. Palik tą saitą. Tikrai nebūt tikrai ne. Top midą. Uždežiu. Ateinu, nemirgiu. Underis B? Kas? Top nežinom. B turėtų būti. Jo, B. Saitys kur, ne? Karas koks gal. Terminuokit vienas tiek. Yra, kitchen. Eik tu, na. Net, jebra, laikykit. Langa, langa, žiūrėk.
Kurva, kai žaislė. Tam game viskas vyksta, karočiu. Tipo, zeusinimas buvo, naifinimai buvo, eisai, tipo, jeigu challenge'ų tokių retesnių galvojant, tai čia visai realizuoja šitam žaislė. Aišku, čia iš oponentų dabar pazeusino, bet still. Koja kabinau, 3 midę buvo, 3 midę. Galiu paflashinti, nori. Na, geriau nelysiu aš tam, aš tam. Šortą reikia žiūrėti. Bombą turiu, atidavi bombą durneliai. Aš turiu bombą langę, hebra. Delfin, atstup prie dėžės, jei gali ati. Labą turi. Nelysk, iki turim bombą, tiesiog jokinga, kad jie į langą įlindo. Šortas. Šortė ir midas. Lasas lau. Jis da, nu jie priškudmaliavo. Nepalikit vieno B. Yra par... Kas ten A vyksta? Aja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 j
Rampa. Jis dainas, šiek laukia iki... Nelindo iki paskutinės sekundės. Tok B saito su dviem kase praėjo. Midės smokers. Ačiū, gal šortą bandys. Flashas B? Va flashom nubada. B vienas buvo flashas. Girdėjau B, girdėjau B, apsai. Ajajaj. Oi, nice, delfinai. Turim bombą B, turim bombą B. Delfinas! Šortas. Viskas. Bomba yra B apsas. Silveris kaip pavarė dabar. Šiaip jo turėjo MVP būti. 300, 400. Dar midė gali būti. Nemanau, kad vienas bus vienas buvo. Rampa, iš lenda, lenda. Flešinu. Lamba, palasa. Eina jau, Tetris. Pelasi su bomba. Visai pirmyną galva. Palasi iš... yra. Dar konik atsargit. So, midė galėjo būti dar vienas, man rodas. Ne, palasi, palasi. Nice. Eina, šik vėl ant lygių, bandom žaisti, neturim ba... Eina, šik, jebra, šiandienos game'ai yra kažkas nerealaus, tipo, what the fuck. Galiu į midą nadėti, gal tai... B girdžiu. Žiūrėkit, koniką šlomis. Underis gali būt. Koniką, prie koniką, minus 87 prie koniką. Va tokį, va nakui. Ir po kairė pusėje šorto. Mano vieninteliai du kilai. Lederį gali būt, jo ir B galėjo nueit. Anterį vienas yra pabėgęs. Kažką girdėjau B apsaus. Man atrodo konikė vienas dar yra. Pasiemu aš B saitą, paleidžiu koniką. Aš B laikysiu. Shiftinai atsargiai, bet tokį play padariau, tokį raundą, kada lemiamu metu. Per smauką su umpu. Dar radau per smauką vieną kilą. Tokia pieva. Kiuos visi kampai uždėjo. Čia ir būdė, finai. Palasis kopina. Tai turėtų būt A. Netikiu, kad jas plitins. Ja, yra. Low, low, palasi. Kur bomba? Nelis, nelis, nelis. Palasi, neįčiokia dar jis. Firebox. Plasas low, buvo palasa. Nėra laiko. Saita. Jam bomba, fireboxas. Didži. Oh my god. Kažkas ranka... O, su prima gavo Nanikas. Sveikinimai. Nice, vat gražu matyt. Rankų pagavau. Nu, nice. Nice, kevra. Vau, su prima. O pas juos važiuokit kokį poperį. Su primas, lemas. O jis melavo, kad jis Golnova 4 yra. Ir dar vienas be rankas. Sakiau, kad pas juos silverių nebus. Su primas, lemas ir... Fucking ištaškim dar paskutinių raundų, belekas, karočia. O kam pasiseks, įvykdyti challenge'ą tam pasiseks. Tai vat, važiuojam. Aš pasidariau screenshot'us tipo game'ų, tai bus matyt. Ir mažiausias HS reitas. Tai vėl laimėjo žmogus, aš dabar galvoju. Antrą kartą laimėjo, kas daugiausiai su granatom. Pirmą kartą buvo, kas paskutinis lenteliai laimėjo. O dabar, kas buvo mažiausiai taiklus. Nu tai blėt. Aš nujaučiu, kad aš galiu būti mažiausiai taiklus. Gerai, žiūrim, aš to atidarysiu tada fotkę. Mažiausias taiklumas buvo... O, žiūrėkit, šiaip pas visus labai panašiai. Labai panašiai. Aš buvau iš tiesų antras kartu su FK pagal taiklumą. Šiaip mažiausiai taiklus buvo mūsų lemas. Pirmoji vietoje jis mažiausiai HS. Tai jo, ir jis ir, wow, tai čia net neprikolas. Tas žmogus, kuris mus kerino, jis dabar skinus laimė. Sphinxas, nice. Jisai buvo, Silveris buvo taikliausias su HS. Čia tiesiog viskas aukštyn kojom, karočia. What the fuck. Nu jo, bet tame ir smagumas, kevra. Tame ir įdomumas yra. Wow, bairis, karočia. Vat kartais kaip ta statistika susižaidžia. Tai visai sąžiningai, manau. Gerai. Ai, sako pas tai šriftas, tai dėl to neranda. Gerai, nieko susiradau už tave. Gerai, tai idėja, aš tau neturiu vieno skino apie 3-4 eurus, aš tau duodu savo 5-7, kuris šiandien beje žibėjo visai. Ir dar atiduodu M-kę nereikalingą, tai va čia kažkur 3 eurai gaunas, tokia smulkmeniška, kaip ir kalbėjom, nenorim mes net per daug persistengti su tom dovanom ar kažkuom.